Laidą remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laidoje autopilotas Vytenis visai susipainios ką ir kaip bando. Kai sužinojai, kad gausi išmėginti tokius automobilius, kaip jau teisi? Na, iš pradžių šioks toks jauduliukas buvo, bet paskui su to mintim susigyvenau. Tai galbūt atskleisi, kokie gitai automobiliai? Skam savas laikas. Be to laidoje pamatysite reportažą iš prasidėjusio Lietuvos kartingo čempionato, kuriame lenktyniauja ir pradedantieji lenktynininkai, ir čempionai. Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. O, vakar jūs. Dabar žiūrėkite. Prie ekranų kviečiu moteris, kuriam patinka dideli ir galingi automobiliai. Ateikite arčiau. Dar arčiau, nebijokite. Einam, ką aš jums parodysiu. Taigi šiandien mėginsiu labai didelį ir galingą Porsche Cayenne Turbo. Pirmosios kartos Porsche Cayenne pasirodė 2002 metais ir iš karto susilaukė nemažai kritikos. Visų pirma, tai automobilis prasilenkinti su bet kokia Porsche filosofija. Jis yra varomas visais ratais, yra padidinto pravažumo ir turi net 4 duris. Tačiau praėjo šiek tiek laiko, su automobiliu susigyveno pirkėjai ir jis tapo visai geidžiamas ir norimas, ne tik dailiosios lyties atstovių. Prieš daugiau nei 10 metų šis automobilis buvo tikra staigmena. Jis nebuvo panašus į jokį kitą Porsche, o iš techninės pusės buvo labai panašus į Volkswagen Touareg. Abu automobiliai naudoja tokią pačią važiuoklę ir didelę dalį kitų mazgų. Abu yra gaminami toje pat gamykloje. Tačiau palyginus su kukliu Touareg, šis Cayenne dar ir šiandien traukia aplinkinių dėmesį. Kuriant šio Cayenne išvaizdą, Porsche dizaineriams teko sunkių užduotis. Visų pirma, reikėjo padaryti didelį visureigį, kuris būtų panašus į 911, nedidelį kupė automobilį. Todėl, jeigu atkreipsite dėmesį, žibintai yra panašus į to laikmečio 911 modelį, o priekį puošia didelės ir plačios, kiek grėsmingai atrodančios radiatoriaus aušinimo grotelės. Nenustabu, jog tokius automobilius labai pamėgo moterys. Tai ne tik galingas, tačiau ir išraiškingas automobilis. Jo nesumaišysiu su jokiu kitu. Su tokiu nebaisu leistis į miesto džiunglės. Galima mėginti keliauti ir į tikras džiunglės, tačiau per daug, kai jie nereikėtų pasitikėti. Dažniausiai šie automobiliai turi žemo profilio padangas, kurios bekelėje tiesiog beviltiškos. Šį automobilį važinėja miesto gatvėmis ar kietų užmiešio asfaltų. Būtent tokiems keliams automobilis ir subalansuotas. Nuo čia, kur esu aš, iki ten, kur esate jūs, aš su šiuo Cayenne galėčiau atlėkti vos per kelias sekundės, nes nuo 0 iki 100 km per valandą jis įsibėgė tik vos kiek per daugiau nei 5 sekundės, o po variklio dangčiu turi 4,5 litro V8 variklį su turbina. Labai galingas net 450 arklio galių turintis variklis be jokių atsikalbinėjimų, ši milžina stumia pirmin. Mėgstantiems turėti galios rezervą, tai puikus automobilis. Kada benuspausite akceleratoriaus pedalą, automobilis pasiruošęs pakinkyti visą kaimenę ir energingai veržtis į priekį. Automatinė pavarų dėžė taip pat nebus kliūtis, norint važiuoti azartiškiau. Ji iškart prisitaiko prie vairuotojo.
Jeigu važiuojate ramiai, pavaras jungia anksti ir variklio sukiams neleidžia įsismarkauti. Jeigu pedalą spaudžiate iki dugno, tachometro rodiklė pakils iki maksimalių sukių ir lengvai prilipsite prie sėdynių. Puikiai veikia ir Triptronic funkcija, leidžianti pavaras vairuotojui jungti pačiam. Šis Cayenne retas atvejis, kuomet ši funkcija nesikiša į vairuotojo pasirinkimą ir pavaras jungia iškart, kai to pareikalauja vairuotojo pirštai. Bet kokiu atveju, už tokius malonumus teks sumokėti degalinėje. Testo metu benzinas iš bako atrodo kažkur bėgo kiaurai. Todėl nusprendę pasikinkyti šį Cayenne, būkite pasirengę plačiai atverti piniginę. Jeigu tie galios jums per daug, galite rengtis ir kitus variantus. Silpniausias į Cayenne montuotas benzininis 3,2 litro variklis, turintis 250 arklio galių. Tuo tarpu galingiausias 4,8 litro turbo variklis, gaunėje net 542 arklius. Kadangi Cayenne naudoja Touareg platformą, nereikėtų stebėtis, jog po variklio dangčiu galima rasti ir dyzelinį 3 litrų 240 arklio galių V6 variklį. Taip. Tai dar vienas dalykas, dėl kurio Porsche sulaukė daug kritikos. Kai kam tai buvo lyg juodas dūmų kamuolys, apgaubęs Porsche markę. Tai pirmas istorijoje dyzelinis Porsche. Ferdinandas turbūt nemažai pasivartė karste, kai jis buvo pagamintas. Cayenne savo važiavimu yra dviveidis automobilis. Mieste jis ramus ir tiek vairo mechanizmas, tiek važiuoklė dirba maloniai ir lengvai. Bet kokios duobės pravažiuojamas maloniai, o manevruoti juo nėra sudėtinga. Tuo tarpu užmestyje tai sportišką charakterį demonstruojantis visureigis. Važiuoklė užtikrina stabilumą, o vairas tampa kietas ir sunkus, taip leisdamas geriau pajausti automobilio santykį su keliu. Taip pat čia labai daug ir visokių žaislų. Štai pavyzdžiui, važiuoklės prošvisos aukštį galima reguliuoti, kadangi važiuoklė pneumatinė, taip pat galima nusistatyti komfortišką, normalų arba sportišką važiuoklės režimą. Iš tikrųjų, viskas ganėtinai neblogai. Tik galbūt štai veidrodėlių reguliavimo rankinėlį yra kiek per toli ir ją pasiekti yra kiek sudėtinga. Automobiliui beveik 10 metų, todėl nusidėvėjimo ženklų čia taip pat matyti. Oda šiek tiek apsitrynusi, daugelis dažniausiai naudojamų mygtukų taip pat yra apsitrynę. Nepaisant to, viskas suręsta ganėtinai tvirtai ir net po 9 metų niekas nekliba ir nebarška. Nors viskas Cayenne yra tvirta ir atrodo ganėtinai maloniai, tačiau akivaizdu, jog renkantis apdailos medžiagas šiek tiek pašykštėta. Kai kur plastikas labai kietas ir nemalonus, todėl jį gražu tik pažiūrėti, bet neliesti. Ramybėje nepaliks ir elektronikos įvairovė. Ne tik norint suprasti, kaip viskas valdoma, tačiau ir ją remontuojant. Vienas iš nemaloniausių dalykų, kuris kankina Cayenne savininkus – elektronikos problemos. Automobilio kompiuteris servise gali parodyti visą gausybę problemų ir tuomet teks krapštyti piniginę. Dažniausiai dėl jų kalti laidai, kurie išvedžioti automobilio dugne. Jie lengvai pažeidžiami ne tik važiuojant per aukštą pievą ar klampojant purvais, tačiau ir dėl žiemą gausiai naudojamo druskos mišinio keliams barstyti. Kad šiek tiek negaluoja ir mano mėginamas Cayenne, galima pastebėti iš elektroninės sėdynių reguliavimo sistemos. Viskas reguliuojasi puikiai, kol nereikia pakelti arba nuleisti sėdynės. Valdyti Cayenne prietaisus yra tiesiog smagu. Pavyzdžiui, salono oro reguliavimui naudojamos rankinėlės gražios ir labai patogios. Ant vairo montuojami mygtukai dideli, todėl susitvarkyti su jais vieni juokai. Kuo šis Cayenne nėra panašus į kitus Porsche automobilius, tai ne tik tuo, kad viduje gali susidinti 5 žmonės, tačiau ir savo bagažinę. Ji tokia didelė, kad čia bus galima sukrauti ne tik pačius reikalingiausius daiktus. Jeigu ruošitės tolimoms kelionėms, mėgstate nusipirkti gausybę daiktų, ar automobilis tarnauja kaip transporto priemonė vaikams vežti, Cayenne šiems darbams tinkamas. Viduje jaukiai įsitaisys 4 suaugusiai, o esant reikalui atsiras vietos ir 5. Kol Cayenne turbo lepina maloniu važiavimu ir praktiškumu, pykti ant jo sunku. Tačiau jeigu teks jį remontuoti, galite labai nuliūsti. Remonto kainos didelės tiek naujų detalių, tiek ir darbo atžvilgių. Kad tai nėra patikimas automobilis, skelbia nemažai jo pusėn lekiančių skundų iš vairuotojų. Dažnai skundžiamasi pneumatinė važiuoklės sistema. Ji nėra linkusi atlaikyti visus jai metamus iššūkius, todėl būkite pasiruošę remontui. Jis nėra pigus, taip pat nėra ir paprastas. Nemažai problemų kelia jau minėta elektronika, todėl kiekvieną kartą lankydamiesi servise paprašykite, jog meistrai patikrintų laidų būklę. Varikliai taip pat ne patys ištikimiausi.
Jeigu norite, kad jie nekeltų problemų, tinkamai juos prižiūrėkite, kitai problemos gali prasidėti neveikiančiais voštuvais ir baigti subirėjusiu alkūniniu velenu. Stenkitės per daug neusižaisti su šiuo Cayenne Turbo. Nemaža dalis vairuotojų skundžiasi aušinimo sistemos gedimais. Variklis dėl nepakankamų aušinimo sistemos pajėgumo gali tiesiog perkaisti, ypač dažnai laiką leidžiant miestų grūstyse. Ir galiausiai automatinės pavarų dėžės. Jeigu pajusite, kad kažkas veikia ne taip, kaip turėtų, galite savo piniginį ieškoti pinigų remontui. Gedimai gali būti susiję su pavargusiu pavarų dėžės valdymo kompiuteriu arba su gyvenimo baigiančiu smagračiu. Tuo tarpu, kaip gyvoja mano mėginamas Cayenne Turbo, mums padės įsiaiškinti mūsų draugai – servisas R2L. Reiktų pakeisti abi granatos gumas ir taip pat kairės pusės vairo traukį. Šį automobilį dažniausiai, na, galima sakyti, beveik visada turi automatinį greičių dėžę. Ar jį kelia kokių nors problemų šių automobilių savininkams? Na, automatinis greičių dėžės yra šių automobilių silpnoji vieta, galima taip sakyti. Ir jums gali prireikti naujos smagračių. Šie automobiliai dažniausiai būna apginkluoti, galima sakyti taip, galingais varikliais. Ar jie reikalauja kažkokios išskirtinės priežiūros, galbūt kelia kokių nors problemų? Na, susidėvėjusios uždegimo žvakės yra pagrindinė variklio bėda, dėl jų variklis gali sunkiai užsivedinėti. O šiaip variklį reikalauja išskirtinės priežiūros, visi aptarnavimai turi būti atlikami laiku. Jeigu esate pasiruošę suvaldyti ir išlaikyti šį automobilį, tuomet pasiruoškite ir bent 35 tūkstančius litų jam įsigyti. Galbūt tai nėra didelė kaina už 10 metų sportiškai ir prabangų visureigiai, bet nepamirškite, jo Cayenne Turbo yra lipunėlis, todėl pasiruoškite ir nemažiems jo išlaikymo kaštams. Nors apie šį paršą modelį pasakojimą jau baigėme, tačiau nenusiminkite. Kitą savaitę laukia dar vienas šio gamintojo legendinis automobilis, apie kurį papasakosiu, tačiau kol kas dar neatskleisiu, kas tai per automobilis. Praėjusį savaitgalį Lietuvoje prasidėjo kartingo čempionato. Pirmasis jo etapas vyko Vilniuje, plytinės kartodrome. Į jį susirinko net 67 sportininkai. Gaila, kad stebėti kartingo lenktynių susirenka neįtin daug žiūrovų. Kovos čia verda labai intriguojančios. Ypač gražu žiūrėti azartiškus jauniausių lenktynininkų važiavimus. Šiais metais Lietuvos automobilių sporto federacija bei Tarptautinė sporto federacija Lietuvoje pirmą kartą rengia kartingo akademiją, kurioje šiuo metu mokos net 20 jaunų lenktynininkų. Daugumai jų praėjęs savaitgalis buvo pirmos oficialios lenktynės karjeroje, kai kurie pirmą kartą gyvenime pajautė ir pergalės skonį. Pirmieji lenktyniavo mini 60 klasės lenktyninkai. Tai viena skaitlingiausių klasių. Čia startavo net 11 sportininkų. Čia du aiškūs favoritai. Draugai, kaip ir jų tėveliai, Jutas Jonušis ir Gustas Grimbergas. Treniruotėje jie buvo greičiausi, parodė kone identišką laiką ir beveik pusę sekundės atsiplėšę nuo kitų sportininkų. Kvalifikacijoje greitesnis buvo Gustas. Pusfinalio važiavime nepasisekė Justui, nukrito jo kartingo ratas ir jis nefinišavo. Finale Jonušis jaunesnysis startavo iš paskutinės vietos, tačiau lėkė neįtikėtinai ir lenkė vieną varžovą po kito. Per 14 lenktynių ratų jis susidorojo su visais priešininkais ir laimėjo. Pradžioje apsilenkiau pradžią ant starto, lėtesnius, tada keturi susikabino, du susikabino, du išlėkė. Ir jau kai aplinkiai, tai nuvažiavai ir nuvažiavai? Nu tai. Laimingas? Labai. Tuo tarpu Gustui labai nepasisekė. Jau antrame lenktynių rate po kontakto su priešininku jo kartas sugedo ir jis nefinišavo. Ilgą laiką šiose lenktynėse pirmavo Danielius Vavilovas, tačiau jam ko gero pritrūko jėgų ir patirties. Danielius lenktynės baigė penktas. Nu kaip, už pažiūrį ten truputį mane, nu bandė lenkti ir truputį pradaužė, mane tai tada mes ten keliesi, nu, truputį nukrytom pozicijas, nu tai taip ir išėjo. O po to į galą važiavimą kažkaip sumažinai tempą, pavargai? Ne, nu nežinau, tiesiog. Pas mane plus dar yra daugiau kilogramų viršio, tai aš dėl truputį irgi. Bet taip džiaugiaisi finišę, džiaugiaisi, kad atsilaikėjai? Ja. Nu, kaip galvoju, iš pradžių, kad pirmas, nes aš važiuoju dar kitose varžybose, o ten visus taškus sumuoju ir tą vietą paėmė, o čia tik tai galiniam kokį pravažiuoju.
Tai tokia ir gali pozicija. Tai kitam važiavime bus, kitam etapė bus geriau, ne? Aš manau, jo. Nu, nes man tai geriausia per lietų sekės. Rock ir Rock Junior klasės važiavime dalyvavo 10 sportininkų, tarp kurių ir retai Lietuvoje lenktyniaujantis Ignas Gelžinis. Ignas dalyvauja Didžiosios Britanijos Renault Clio taurės lenktynėse, tačiau pertrauka tarp varžybų leido sudalyvauti ir Lietuvoje. Po kvalifikacijos Ignas buvo tik 7-as ir atrodė, kad jam niekaip nepavyks kovoti dėl aukštų vietų, bet pusfinalyje prapliupęs lietus leido iškovoti antrą poziciją, iš kurios Ignas ir startavo finale. Laimėtas startas leido atitrūkti, kol priešininkai kovėsi tarpusavyje, Ignas pabėgo ir tapo nebepavėjamas. Rezultatas – laimėtas etapas. Bet pirmą važiavimą pagelbėjo lietus smarkiai. O antram važiavimui tiesiog gerai pavyko startas, kol kiti kovojo, pabėgau. Ir paskui jau dariau, ką galiu. Pirštą pradėjo skaudėti vidurį važiavimą, tai labai sunku buvo. Čia va. Patinės toks, ką pasakyti? Susilaužiau. Ir susilaužiau, kad pirštų taip važiavai normaliai? O ką daryti? Tai va. Bet tu toks lietaus žmogus šiek tiek. Tau pusfinaliai labai pasisekė dėl to, kad važiavai per lietų, ar ne? Jo, man labai pasisekė, kad važiavau per lietų, nes netaip jautėsi truputį variklio trūkumus. Ir šiaip mėgstu lietų. Iš Lietuvos esu lietuvoje. Finale pasisekė dėl to, kad dėl antros vietos sportininkai kovojo, tu tiesiog atitrukai ir važiavai ramiai. Taip, aš atitrukau, bet toli gražu ramiai nevažiavau, nes žinau, kad turbūt būsi lėtesnis ant sauso negu visi kiti. Tai turėjau iš visų jėgų pasidaryti atkarpą iki to momento, kol jie visi atsilaisins ir mačiau, kad paskui mane vėjosi, bet pasisekė šiaip netaip atlaikyti. Rock Junior klasę laimėjo Jevgenijus Fedorenko, kuris šiame važiavime liko trečias. Mikroklasėje startavo mažiausi dalyviai. Daugeliu jų tai buvo pirmos oficialios lenktynės. Šioje klasėje debiutavo iš karto net du žinomo lenktynininko Martino Samsono vaikai – sūnus Kajus ir duktė Maja. Tai viena iš dviejų šiame etape dalyvavusių merginų. Deja, Majai debiutas nenusisekė. Pusfinalyje ji užėmė 8 vietą iš 11 sportininkų, o finale nevažiavo, sugedo kartas. Užtat Kajus pasirodė puikiai. Po pusfinalio važiavimo jis buvo tik 4, bet finale susitvarkė su visais varžovais ir laimėjo. Antras liko Ąžuolas Eidukas, trečias Dovydas Jonaitis. Sekėsi tai puikiai. Buvo vietų, kuriuose sunku buvo. O kaip, papasakok apie važiavimą, kaip ten pavyko ten apsilenkti visus? Nu, pavyko, kai visi būdavo krūvo ir visi važiuoja vieno šono, bet tu įlendi ir spėjai jos aplenkti. O paskui atitrukai ir savo važiavai ramiai, ar ne? Jo, atitrukau ir važiavau. Labai džiaugiesi pergalę? Tai aišku, be žodžių. Tu važiavai pirmas kurį laiką? Jo, mano metu vieno penktų būsų, tai man labai traukė. Nu, išvažiavimą. Buvo blogas išvažiavimas ir dėl to negalėjai... Jo, ten mano ir apsilenkė. Rotax Max Junior klasės finalą laimėjo Rokas Baciuška. Jam ant kulnų iki pat finišo minė Laurynas Razas, trečias liko Eduardas Eiza. Šiame važiavime susidūrė Andrėjus Apoškinas ir Domantas Čiapas. Iš pirmo žvilgsnio atrodė, kad nei vienas lenktynininkas rimčiau nenukentėjo. Abu jie tęsė lenktynes iki finišo. Tiesa, dėl prarasto laiko finale užėmė 2 paskutines vietas. Tačiau po savaitgalio paaiškėjo, kad visgi Domantas Čiapas taip lengvai neišsisuko. Pirmadienį ištino kaklas. Nuvažiavus pas gydytojus paaiškėjo, kad išnyro kaklos lankstelis. Gydytojų verdiktas – 3 mėnesiai su kaklo įtvaru ir metus laiko Domantas turės pamiršti apie kartingo sportą. Rokai, nu kaip sekis? Labai gerai. Bet sunki kova buvo, ar ne? Taip, paskutinėse žiauriai sunkiai, užsidenginėjau, neaplenkė. Bet ir aplenkti Lauryną buvo sudėtinga? Jo, sunku, posūkiai tokie aštrus, labai sunku aplenkti. Rotax Max DD2 ir DD2 Masters lenktynėse pasirodė dar 2 retai Lietuvoje lenktyniaujanti sportininkai – Simas Juodviršis ir Kazimieras Vasiliauskas. Treniruotėse jie abu buvo visa galva greitesni už likusius sportininkus ir važiavo identišku laiku. Tačiau kvalifikaciją laimėjo Simas. Po to praėjusių metų Europos kartingo čempionas laimėjo ir pusfinalį, ir finalą, taip įrodydamas, kad lygių jam Lietuvoje vis dar nėra. Aš net negalvojau važiuoti, bet Italijus pasiūlė mano bus. Ir tiesiog liepė susikauti mums ir pasižiūrėti, kuris yra geresnis iš tikrųjų. Ir ta intriga buvo nuo vakar ir aišku nuo šiandien, bet aišku, ant lietaus buvau greitesnis,
tiesiog teko ir pasileidom ir biškia lenkimų buvo šiek tiek įdomių. O čia irgi ant sauso, atrodo panašiai gal laikas panašus, bet aišku gal atsiliekantis varžovų yra tu maišęs truputį jam, bet nu, varžybos yra varžybos nuo starto iki finišo ir tikrai vakar per treniruotės važiavom kaip du veidrodžiai. Aš tokį pat laiką, jisai tokį pat laiką ir tiesiog nu, buvo įdomu, intriga. Kazimieras Vasiliauskas savo kartus liko antras. Finale jis galbūt ir galėjo pasipriešinti Simui, bet pramiegojo startą ir kol susidorojo su į priekį iššokusiu Saulium Pocevičium, buvo jau per vėlų. Saulius liko trečias ir laimėjo DD2 master klasę. Tikėjausi kovos, nu pašnapę, žinau, kad nieko čia nebus. Simas tik parodė ir Europoje, kad lygių nėra. Nors per sausą tikėjausi, kad bus kova. Bet greičiausiai, kadangi per kvalifikaciją sulankščiau akščią, mes pasikeitėm į kitą, kurios nebuvo. Ir karbiratorius nereguliavom. Tai sudėjau šitus du dalykus, lyginant tai, ką turėjau treniruotėse, važiavau 40-40, tačiau. Tai kažkas buvo ne to. Na, jeigu būtų viskas kaip treniruotėse, būtume tą matę kovą. KZ2 plus klasės važiavime niekam vilčių nepaliko Paulius Paškevičius. Iš pradžių jam teko kovoti su startą laimėjusiu Ignu Misevičiumi, tačiau po keleto ratų aplenkęs Igną, Paulius iš karto atitrūko ir finišavo pirmas. Bet buvo sunku pirmus ratus, Ignas taip priešinosi. Tai tam ir yra konkurentai. Bet kažkaip tai apsilenkė ir iš karto pabėgai ir toli ir vienas važiavai. Nu tai biškai gal ir staudė, bet įdėdau. Nubūdų vienam važiuotą, ne? Šiek tiek, aišku, galėtų būti daugiau konkurencijos, būtų kur tubulė dar daugiau. Bet ta, kodėl tu toks greitas? Ta patirtis keliose Europos varžybose duoda savo, kaip tu manai? Taip, manau, tai didžioji dalis tame yra. Tai visą laiką norisi būti greitesniam. Open 125 klasės lenktynės junior įskaitoje laimėjo Joris Dumčius, o senior Džiugas Tovilavičius. Kitas Lietuvos kartingo čempionato etapas vyks birželio 14-15 dienomis Aukštadvaryje. Kitą šeštadienį startuoja antrasis Lietuvos ralio čempionato etapas Vilniaus ralis. Lenktynės vyks Molėtų, Utenos ir Ukmergės apylinkėse, o baigsis iškilmingų finišų Vilniuje, Europos aikštėje, kur ralio nugalėtojai bus įteikta Vilniaus miesto mero taurė. Tai pirmas ralis Lietuvoje po žiemos pertraukos, todėl laukiama ne tik dalyvių, bet ir žiūrovų gausybės. Mat tai vienas nedaugelių ralių, kurie yra visiškai nemokami. Vilniaus ralio organizatoriai, Lietuvos automobilininkų klubas, šiais metais laukia daugiau kaip 50 dalyvių, ne tik iš Lietuvos. Dalyvaus ir sportininkai iš Suomijos, Lenkijos, Rusijos bei Baltarusijos. Vilniaus ralis turi senas tradicijas ir ištikimų žiūrovus. Jam jau daugiau kaip 50 metų. Šiuo metu ralis vyks vieną dieną. Sportininkams teks įveikti daugiau kaip 300 km, iš kurių 117 tai greičio ruožai. Šiais metais bus surinkti 9 greičio ruožai. Pirmus tris lenktynininkai važiuos po du kartus. Serviso zona, kur sportininkai taisys automobilius, bus įrengta Molėtų sporto centre. Ralio finiše trijų rajonų – Ukmergės, Molėtų ir Utenos merai įteiks taurės greičiausiai jų teritorijoje važiavusiems lenktynininkams. Tikimasi, kad sportininkai Vilniaus Europos aikštėje finišuos 5 valandą vakaro. Čia bus surinktas ir nemokamas koncertas. Na kągi, šiandien tiek. Lykite su Baltijos televizija ir vairuokite saugiai. O mes pasimatysim, kaip visada, lygiai po savaitės, tuo pačiu metu. Iki. Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laidos draugai R2L jūsų patikimas partneris. Bridgestone jūsų kelionė mūsų aistra.